Čia paroda? O čia mano paroda, vat jūs ėmėte. Va, Geras. Ai, gobelenas. Čia gobelenas, kokiausias. o, Aš tai jūs ant rėmo kažkokio turbūt įsitempėt, ar ne? Kaip jūs sugalvojat apskritai tokią techniką? Ar jūs anksčiau irgi esat audus? Ne, čia vienintelis ir pirmas ir paskutinis dalykas, čia tiesiog mano eksperimentas, aš mėgstu kažką pabandyti naują. Ir kaip patirtis? Labai sudėtinga, labai daug laiko reikia, daug geriau tapyti arba nieko nedaryti. Tai žodžiu, man neužsikabino šitas, nes labai imlus toks reikalas. Ir, pavyzdžiui, padarai šitą ir po to vis tiek matau ne taip, aš turėjau siuvinėti papildomai ten, galvoju, nu taip sudėtinga, kitom priemonėm tą patį gali padaryti paprasčiau, greičiau ir aiškiau kažkaip, tai lengviau. Tai man kažkaip atrodė čia ta technika tokia jau ne mano. Tai todėl tas, aš manau, kad pirmas ir paskutinis bandymas. Mano teta, kurios jau nebėra, ji audė labai daug vovatėsių, tokių didelių jinai. Bet jaunystėje audė, paskutiniais metais jau nebeturėjo nei staklininko, tik tai tų gaminių dar buvo pasimė. O kuriam krašte čia viskas vyko? O jūs pati nenorėjot išmokti? Ne. Nenorėjau. Aš pabandžiau kaip atrakciją, pabandžiau šitą, pabandžiau molio truputį, kaip man atrodo. Molis irgi ne tai, čia ne tai. Nu, va, tokie labiau. Bet irgi atrodo, ieškau prasmės aš. O kam to reikia, o ar reikia, o ar kam įdomu, gal čia niekam nereikia tik laiko gaišatis, bet kaip išsakyti save. Tai čia man pačiai reikia kaip saviraiškos tokios, nes aš nerandu lietuvių kalbai tokių žodžių, jausmą įvardinti. Teta, kai audė, tai man visiškai nerūpėjo, ką jie ten audžia ir kodėl. Ir tai buvo paprasčiausias dalykas, ką žmonės, kuo užklodavo lovas. Ir viskas. Ir funkcija. Funkcija. Tik tai funkcija ir daugiau niekas. Vat. O dabar kažkaip tai, vis tiek tekstilė, tai man yra audinys kažkoks tai, iš kurio žmonės siūbasi kažką, tai rūbus rengiasi. Arba šiaip interjerė, kur naudoja, daug kur galima panaudoti. Nu, tiesiog toks funkcionalus dalykas. Va. O kaip menas, tai čia jau reikia labai daug įdėti į tą tekstilę, kad būtų menas, kad kitą pajudintų žmogų, paveiktų. Tai čia, oi, kiek čia visko reikia. Ir čia taip pripulamai nieko nepadarysi. Oi, be abejonės. O jūs Vilniuje seniai gyvenat? Senai. Kiek metų? Reikia skaičiuoti. O, taip. Mano vaikui 40 bus, o jis gimė čia. Pridėkim dar kokius 6, tai taip jau artėjom prie 50 metų. Ar jūs matėt kažkur stovinčias stakles, per tą laikotarpį kažką audžiančių žmonės, ar jūs matydavot kažkur Vilniaus aplinkoje, žinodavot vietų, kur, pavyzdžiui, kokius svečią galima nuvesti parodyti, kad čia visada su staklėm kažkas audžia. Ar dirbo kažkas, gal kaimynė kokia pokšėdavo? Ne. Vilniaus krašte ne, bet aš jau pamiršau, kur Arklio muziejus toks yra. Anykščiuose. Tai va ten mačiau. Ten buvo staklės, ten moteriškė sėdėjo, man atrodo, ir audė. Va. O vaikystėje tai iš tikrųjų aš mačiau staklės, kaip teta audžia. Aš mačiau, kaip maždaug tai veikia, bet man totaliai nerūpėjo. Aš net nenorėjau, kad leistų man atsisėsti, pabandyti. Aš net neprašiau. Audžia. Nu, jie audžia gerai, aš norėjau kažkur kitur žaisti. Žodžiu, tai manęs neveikia, galiu pasakyti, vat taip. Audiniai jau gyvenime jūsų, kur austi kažkieno dalyvauja ar ne? Dalyvauja šiek tiek. Mama vašelių labai daug nerdavo, visokių servetėlių, didesnių, mažesnių tokių. Bet man kažkaip tai, kaip čia pasakyti, spalviniai sprendimai, visa tai ne mano. Ir tai yra gražiai supakuota, išvežta į sodą, ant aukšto, spintelėj, tūno. Ir viskas, išmesti negaliu, tai mamos darbas. O naudoti irgi man kažkaip, ne visiškai patinka. Va, o šiaip mano draugė, viena labai gera mezgėja, jau mezgėja, virbalais apvalę tokią staltiesytę yra numezgusi. Irgi tamsiai mėlyna. Aš negaliu jos panaudoti, išmesti gaila. Nu tai va, tai tie rankdarbiai, jie buityje dalyvauja. Bet šiek tiek tik tai. Šiek tiek. Norisi praktiškumo, nes vis tiek tai yra audinys, jį reikia skalbti. O paprastas stalas nušluosti ir viskas. Nei skalbti, nei ką, jokių rūpesčių.